Labadiena, šitam filmuke aptarsim, kaip atlikti paskutinę ketvirtąją dalį baigiamosios skaičiuoklės užduoties. Ir jeigu atversit namų darbą už balandžio 30, matysit keletą punktų. Pirmas punktas – pažiūrėti filmuką. Tai kaip tik dabar tas filmukas ir yra įrašomas, bet jis bus įkeltas. Toliau antras punktas, sudarytas iš kelių kitų. Tai pirmas, reikia sukurti štai šito dokumento kopiją. Taip, čia tiesiog paspaudus atsidarys naujas langas. Ir aišku, reikia būti prisijungusiam prie Google. Toliau darot file sukurti kopiją. Ir toliau reikia tiesiog šitą dokumentą pradėti pildyti. Gerai, tai dabar šitas dokumentas sudarytas iš kelių skyrelių. Čia matosi pačiam turinį. Pradėkim nuo pirmo skyrelio ir kaip tik šitas punktas ir yra apie šitą skyrelį. Reikia surašyti geriausiai besimokančius mokinius kiekvienam dalykui pagal pažymio vidurkį. Primenu, kad per pirmas dvi dalis jūs turėtų užpildyti visiškai visus lakštus, taip, kurie čia yra. Tame tarpe kaip čia matematikos, gamtos mokslų ir taip toliau. Ir taip pat pabaigoje turi būti užpildyti praleistos pamokas ir metų galutinį. Jeigu jų dar nėra užpildyta, tai labai patartina juos, ne tik patartina, bet reikalavime juos užpildyti, jeigu nesuspėjat per ankstesnės dalis. Gerai, tai dabar pereikim prie mūsų pirmo punkto. Tai reikia surasti geriausiai besimokančius mokinius arba mokinį kiekvienam dalykui. Na, pavyzdžiui, matematika. Taip, mano matematikos lakštas jau pilnai sutvarkytas, taip, kiti lakštai pas mane nesutvarkyti, nes čia tiesiog filmuojamas su šitavo baziniu tokiu dokumentu. Nu, tai dabar kas su ta matematika, mums reikia geriausius mokinius surasti pagal vidurkį, būtent ne pagal štai šitą metinį, bet būtent pagal šitą vidurkį. Pažymėkim visus stulpelius ir visas eilutės. Taip, čia šito viso lakšto taip pažymėjom. Ir dabar mes galim tiesiog duomenis, pavyzdžiui, surikiuoti, rūšiuoti diapazoną šitoj vietoj. Ir paskui išplėstinės diapazono rūšiavimas. Paspauskim šitą pirmą eilutę, šitą žyminčiantį langelį. Ir dabar mes galim pasirinkti atitinkamą filtrą, pagal kurį mes galėsim surikiuoti duomenis. Taip, tiksliau ne filtro, o lauką reikėtų vadinti. Taip, čia pagal vidurkį mes reikiuosim. Nu, ar mums reikėtų geriausią mokinį, tai mes mažėjančią tvarką surikiuokim rūšiuoti. Žiūrim kas pas mus gavosi ir štai čia matosi, jeigu reikėtų pildyti matematikos dalyko geriausią mokinį, tai matom, kad čia pas mus didžiausia vidurkį 9,7 yra pas poną Šinhišo Ukiupo, taip, turbūt reikėtų skaityti. Na ir šitą vardą pavardę nukopijuojam ir įklijuojam į šitą vietą. Taip, ten kur matematika, dar galima skliaustelėse parašyti atitinkamą vidurkį, taip, kurį jis įgavo. Jeigu netyčia bus situacija, kai du vidurkiai sutampa, apvalinus iki šimtųjų, pavyzdžiui, tai galima įrašyti ir keletą mokinių, taip, jeigu tokia situacija atsitinka. Gerai, tai čia būtų tiek apie šitą pirmą mūsų punktelį.
Dabar surašyk 5 geriausiai besimokančius mokinius pagal visų galutinių pažymių dalykų vidurkį. Taip pat čia reikia mums šiuo atveju eiti į metinius pažymius ir vėl rikiuoti, ir iš tenai mes išgausim pačius geriausius. Taip, tai einam dabar į galutinius, čia surandam metų galutiniai, taip. Nu, vėlgi aš primenu, kad aš viso šito čia nepildau, pas jūs šitas lapas irgi turi būti pilnai sutvarkytas, čia tada atitinkamai vidurkis pas jūs gausias trupmeninės, taip, paskaičiavus vidurkį gali būti ten iki 100 apvalintas. Nu ir čia panašiai labai situacija, mums jeigu reikia 5 geriausius, tai reikia šitą pažymėti taip, ir pabandom surikiuoti šitos duomenis, taip, rūšiuoti diapazoną ir išplėstinis rūšiavimas, vėl paspauskim šitą žymimą langelį tam, kad galėtume pasirinkti mums tinkamą rūšiavimo raktą. Taip, lauka tai vidurkis pas mus. Ir rūšiuoti, čia tarkim, tegul būna irgi tegul būna mažėjančia tvarka, taip rūšiuoti. Ir dabar matom, kaip galima būtų atrinkti 5 geriausius, kadangi čia pas mus nėra kablelio šitoj vietoj, tai tų geriausių gaunasi tarsi žymiai daugiau negu 5. Nu, bet kai atsiranda bent jau kažkiek po kablelio, tai greičiausiai pas jūs 5 žmonės, 5 mokiniai, kurie taip susirikiuos ir juos įmanoma bus pažymėti ir įrašyti taip, į šitą lapą. Nu, o čia yra vienas pavyzdys jau sukurtas, taip, čia pagal truputį atskirą dokumentą, bet maždaug taip tokia mini lentelė turėtų gautis. Jeigu netyčia bus sutapimo, tai galima, nu, pavyzdžiui, ką reiškia sutapimą, pavyzdžiui, ten, kur yra 5, dar yra ir 6 su lygiai tokiu pačiu vidurkiu, tai jie iš esmės galima irgi įrašyti, taip, kad atsėtų šitas 5 dalyjasi tą pačią paskutinę vietą, taip, paskutinė iš geriausių. Lygiai taip pat silpniausius mokinius gausit, jeigu nuvažiuosit į patį galą, taip, nes pas mus surikiuota mažėjimo tvarka, tai čia reikia atskirti 5 eilutės šitas ir nukopijuoti atitinkamai šitų mokinių vardus, pavardės ir pageidarotina paskui dar ir vidurkį čia surašyti. Gerai, tai čia turėtų būti aišku, o toliau, jeigu paskaitysim turinį užduoties, tai yra dar vienas paskutinis, jis gana toks nemenkas punktas. Jeigu pirmieji 3, tai čia galima juos padaryti per kokias 4-5 minutės. Tai šiuo atveju jau pas mus žymiai sudėtingiau. Čia reikia šiek tiek pasidarbuoti. Čia reikia parašyti glaustą charakteristiką, 2-3 sakinius apie kiekvieną mokinį ir toliau pateikti pastabas, kurios yra pastabų lakšte kiekvienam mokiniui, jeigu jis tokių turi. Nu ir dabar, kaip atrodo šitos charakteristikos, kaip atrodo lapas. Taip, nu, reiškia, įmat visą mokinių sąrašą, kopijuojat vardus pavardės nuo 1 iki 32, kiekvienoje klasėje 32 mokiniai. Nu ir ką čia reikia apibūdinti. Taip, galima papasakoti, koks yra pažymė vidurkis. Jeigu toks vidurkis, tai čia galima pasakyti, kad mokosi vidutiniškai.
Jeigu vidurkis yra 4,5, tai kad silpnai, pavyzdžiui. Jeigu vidurkis 9, tai kad gerai mokėsi, taip, jeigu visi dešimtukai, pavyzdžiui, devintukai, dešimtukai, tai galima ir pirmūnų pavadinti. Na ir taip toliau. Tačiau reikia pasižiūrėti būtent tą vidurkį, taip. Toliau, jeigu mokinys kartais ir gerai mokasi, bet turi, pavyzdžiui, vieną kitą neigiamą pažymį, tai šitą irgi reikia pavardinti. Toliau, kiek jis praleido pamokų, ir jeigu daugiau negu 100, čia per metus nėra taip itin daug, bet jeigu yra virš 100, tai irgi galima šitą pasakyti. Ir toliau reikia pasižiūrėti pastabų lapą ir pasižiūrėti, kuriuose vietose jis ten dalyvauja. Taip, čia pastabų lape matosi vardas, pavardė, taip, čia ir dalykas, ir data. Tai galima išrašyti datą, dalyką ir kokia buvo pastaba per tą pamoką. Taip, tai šiuo atveju, pavyzdžiui, Tojano Quero, o čia pas mus matosi, taip, per Esperanto pamoką, kada čia kuri diena per rugpjūčio 3, taip, ten mokslo metai prasideda pas juos labai anksti, rugpjūčio 1, bet ir anksti baigėsi, tai buvo rugpjūčio 1, matosi, kad per Esperanto kalbą Tojano Quero per pamoką žaidė su mobiliuoju telefonu. Tai čia gana dažna netgi ir pas mus tokia situacija. Taip, tai šitą reikia paimti ir iš karto prie jo pavardės išrašyti, kai bus šitas sąrašas, ten kažkur tai Tojano bus ir sukurti tokią pastabų mini lentelę viduje kiekvieno šito langelio ir atitinkamai išrašyti. Čia pastabų, kaip matoma, nėra mažai, 155 eilutės, kai kuriuose kituose klasėse gali būti šiek tiek daugiau, šiek tiek mažiau, ten plus minus 10, bet kuriuo atveju juos reikia taip sutvarkyti ir surašyti prie kiekvieno atitinkamo mokinio. Taip, jeigu klasėje yra 32 mokiniai, tai kiekvienam maždaug gaunasi 4, 5, 6 pastabos, taip, bet gali būti mokinių, kuriems itin daug pastabų, taip, kurie turi elgesio sutrikimo arba kitų mokymų sunkumo. Tai praktiškai tiek būtų ir kągi, linkiu sėkmės atliekant šitą paskutinę dalį. Norėtųsi atkreipti dėmesį, kad visus baigiamosios užduoties sukurtus dokumentus, nesvarbu jūs kėlėt prieš tai ar nekėlėt, juos visus įkelkit prie šitos paskutinės dalies, o tai kas turi eiti ir iš tas pagrindinės skaičiuoklės dokumentas, pilnai jau sutvarkytas su visais sutvarkytom pamokom, su praleistom pamokom, su metiniais lakštai sutvarkytais. Paskui čia iš trečiosios dalies pas mus buvo klasių diagramas dokumentas, jį irgi čia pridėkit. Ir dar klasių rezultato apibendrinimas. Tai visus šitos 3 dokumentus archyvuokit, padarykit zip archyvą ir įkelkit čia. Ir primenu, kad už visą šitą baigiamąją užduotį jūs gausit 4 įvertinimus, taip, ir jie visi turi būti tvarkingai padaryti. Taip, jeigu jūs, pavyzdžiui, antros dalies tvarkingai nepadarė, tai atitinkamai 3, 4 dalis gali būti neįskaityta,
nes jūs tiesiog neteisingai kažką paskaičiuosit. Taip, pavyzdžiui, jeigu blogai paskaičiavot metinius, tai be abejo jūs negalėsite ten 5 geriausių, 5 silpniausių rezultatų išvesti ir taip toliau. Štai tiek tų pastabų. Ačiū už dėmesį.